Sveiki draugai, mano vardas Povilas, čia UAB Sferos. Šiandien yra viena labai svarbi tema. Šią gražią žiemišką dieną turėčiau papasakoti apie tai, kaip viduje jaučiamas. Nes apie techninius dalykus esam prikalbėję jau labai daug. Ir kažkaip tai aš pasistengsiu šiandien tą padaryti. Užeinam į vidų ir pasižiūrėsim. Šis kupolinis namas nėra gyvenamas. Aš į jį ateinu gerai praleisti laiką. Ateinu pasižiūrėti kiną, priimu klientus, kurie nori pabūti, pamatyti kupolinį namą savo akimis iš vidaus, kad pajausti tą erdvę. Tačiau niekada niekur nebuvo dar kalbėta apie tą vidinę būseną, apie tai, kaip jaučiamasi viduje, būtent ta kupolo sfera, ant kiek jinai jaučiasi, ant kiek jinai daro įtaką. Tai aš galiu pasakyti iš savo patirties, kad šitam kupoliniam name pabuvus valandą, 2-3, jaučiasi, kad čia ir tos erdvės. Tegul kupolas šitas yra 7 metrų skersmens, tačiau labai stipriai jaučiasi ta laisvė, dūšios laisvė. Grįžus namo, ten kur gyvenu su šeima, ten standartinis namas medinis, tiesiog kvadratinės sienos, lygios lubos, reikia laiko apsiprasti grįžus iš kupolo, nes kupolas daro tą viduje laisvę. Aš taip tą įvardinu. Grįžus namo reikia priprasti vėl prie to, kad sienos yra kvadratinės ir lubos yra pakankamai žemos. Čia to nėra, netgi nedideliam kupole tas jaučiasi. Taigi, pakalbinau aš mūsų klientus, kaip jie jaučiasi pasistatę kupolinius namus ir kaip jie gyvena juose. Taigi, gero klausimo. Ir jeigu turit kažkokių klausimų, ką norėtume dar apie kupolus sužinoti, parašykite apačioje komentaruose. Mes viską skaitom, į visus komentarus reaguojam ir stengiamės padaryti viską kuo geriau. Mūsų užsakovų atsiliepimus apie kupolus, kuriuos jau įsigijo klientai. Ar galim pakalbėti šitą temą labai trumpai, keletą minučių bent jau? Nu, galim turbūt. Netikėtai, aišku, bet. Taip, žinau, kad netikėtai, bet matot, atvažiuoti neišeinam, darbo diena, visi dirba, tiesiog labai trumpai. Mūsų žiūrovai, auditorija labai prašo, kad paklausinėtumėm realių tų atsiliepimų. Sakykit, Daiva, ar nesigailit, kad pasirinkot kupolinį namelį? Ne, nesigailiu. Mūsų projektas, aš manau, pranoko mūsų pačių lūkesčius. Aišku, su jūsų idėjom, su jūsų... Jūs mokat išgirsti, žinot, ko mes norim, mokat išklausyti ir mokat tai sukurti, ko mums reikia. Labai malonu girdėti. Sakykit dabar, kokio užbaigtumo yra jūsų kupolas, kurį mes jau suformavom? Nu, mes dabar šiuo metu įrengiam šildymo sistemą ir rekuperaciją jungiam. Ir dabar jau į patį vidų einam, tiesiog vidaus apdaila prasidės. Supratau. Nors jau komunikacijom kaip ir pasiruošę, šiaip dar pas mus jų nėra šiuo metu. Vandens yra elektra, bet viskas yra paruošta jau. Taškai visi pagrindiniai komunikacijom yra sudėti, lieka grindys, sienos. Sakykit, kaip jum ta vidinė erdvė, tas pojūtis, savijauta, nes techninius dalykus mūsų klientai jau yra matę, o kaip vidinė būsena jūsų būnant kupole, ar yra kažkas tai tokio ypatingo, dėl ko buvo verta, sakykime, apie ką svajota galbūt? Nu, tas apvalumas ir šiluma kitaip, ir pats erdvės paskirstimas yra patogesnis, jis yra šviesesnis. Nu, mūsų šitam projektui, kurį mes ruošiam, aš manau, kad mums labai pasiteisinis tas apvalus kupolas. Namuose, nežinau, reikia pagyventi. Nu, jeigu namui. Taip. Irgi reikia pačiam sukurti, pamatyti,
tai neįmanoma nusakyti, reikia atvažiuoti tiesiog ir pajausti. Taigi va, o aš daugiau techniškas žmogus ir aš negaliu apie emocijas kalbėti, va tame problema pas mane yra. Supratau. Dabar dar žiūrovam galima būtų paminėti, kad planuoja dar vieną kupolą statyti, taip? Taip, mes labai norėtume ir ne vieną. Supratau. Kiek mums ta žemė leis. Antro taip labai norim. Aišku, mes šiek tiek kitokį norėsim, bet būtinai. Supratau. Gerai, ačiū labai už pokalbį tada. Ilgiau netrukdysiu. Žinau, kad darbų pilna darbo diena. Tai gražios dienos jums. Jums ir. Ačiū. Viso. Sveiki, Karoli, dar kartelį. Tai kaip ir tarėmėms, prašau, papasakokit, kaip sekasi jums su tuo kupoliniu namu 8 metrų, kurį pasistatėt patys iš mūsų detalių. Nes mūsų žiūrovom labai svarbu yra tie tikri atsiliepimai apie kupolinį namą. Sveiki, iškart. Prieš porą metų buvo pradėta galvoti apie tokį dalyką. Pakankamai greitai gavau tas, kaip jūs žinot, beveik pusės metų nepraėjo su viskom, pradėjau prieš 1,5 metų statybas. Viskas pakankamai nesunkiai vyko, turiu pažįstamų statybininkų, jie biškelį padėjo. Taip, kad ten su visom statybom problemų didelių nebuvo. Aišku, buvo keli niuansai kas man buvo svarbiausia, su stogo danga, kad netekėtų niekur, tai hidroizoliacija, o šiaip visą kitą buvo kaip ir neblogai. Paklausiu, kokią dangą pasirinkot? Bituminių žvinukų. Ta jūsų rekomendacija kažkaip pasitikėjau ir ko gero neprašojau, taip sakant, šitoj vietoj. Šiuo metu jau yra įrengta, daugiau sodyba pas mane, mes su šeima atvažiuojam pailsėti, pamiškiai tokioj pas mus. Labai smagu, vaikam labiausiai patinka, mes turim įsirengę ir loftą, jie tenais išdykauja, vietos ne per daugiausia, bet jiem labai smagu iš tikrųjų. Kokia dydžio jūsų kupolas? 8 metrai pas mane. Tai, o lofto dydis dabar bus maždaug pusę kupolo, taip? Gal biškelį mažiau, nors labai panašiai iš tikrųjų turėtų būti kažkas tokio. Labai vienas svarbus klausimas būtų. Kokios pirmosios emocijos buvo po to, kai pasistatėt tą kupolą, suformavot tą patį burbulą? Pirmos emocijos. Aha, kaip čia pasakęs. Tas wow efektas, kaip sakė mano žmona, tai buvo geras. Labai buvo smagu, labai greitai pasistatė, susirinko tas pati konstrukcija. Kiek dienų užtrukot? Žinokit, darėmės savaitgaliais, tai gal porą savaitgalių mums užtruko tas dalykas. Čia su porą draugų, sakau, pažįstamų statybininkų, jie kai galėjo padėjo, tai mes pakankamai, aš sakyčiau greitai. Pats kupolas susirinko. Galbūt ilgiau žaidėm su pamatu, kol viską ten man padarė, žmonės atvažiavė visas komunikacijas. O pats kupolas labai greitai to ir labai smagiai. Žmona to dalyko nematė, nedalyvavo, tai jinai atvažiavo gal, kai buvo pradėti armavimo darbai, tai labai patiko tas dalykas. O vaikai tai visą laiką lakstė aplinkui, jiem labai smagu buvo. Gerai, dabar klausimas, jeigu dabar atmetus tą pirmąjį wow efektą, po to, kai jau įsikėlėt ir praleidot kažkiek tais laiko, kokios dabartinės emocijos, ar nesigailit, kad pasirinkot kupolą, ar yra ko džiaugtis? Gailėtis tai ne, čia buvo toks nestandartinis, gal aš pats nestandartinis biškelis žmogus esu, todėl man labai smagu tas dalykas yra. Užeini, pas mus pusę kupolo, kaip ir faktiškai visai atvira, vietų daug langai, nemažai sudėta, tai labai didelis laisvės pojūtis. Mes prie gamtos, dar prie miko miškiai, sakiau, kai stovi tas namukas, tai pavasarį, dar šį pavasarį, praeitą pavasarį dar nebuvom išsikėlę pilnai, bet kai vyko darbai visokie, tai ta gamta bundanti labai gražiai atrodo, žiūrėsim, kas bus šį pavasarį.
kai jau galėsim atvažiuoti pilnai įrengtą namą. Jeigu reikėtų rinktis, kokiame pastate gyventi, ar kvadratiniam nuolatos, tarkim, o ne savaitgaliais atvykstant, ar standartiniam pastate, ar apvaliam? Žinokit, kaip pasakysiu, čia jau gal nuo žmogaus priklausys. Man tai jokios skirtumo. Nėra labai didelio, kad kiti sako, oi, čia nepatogu, čia porą draugų buvo tokių pesimistų, kurie čia sako, pastaipti ir tas negerai, nežinau, man labai viskas patogu, taip kad aš galėčiau rinktis ir didelį kupolinį namą. Supratau. Gerai, ačiū labai, daugiau negaišinsiu, netrukdysiu, ačiū už pokalbį ir tikiuosi, kad toliau bus viskas gerai pas jus. Tikėkime ir mes. Gerai, gražios dienos, iki. Iki. Labą dieną, Aurelija. Dar kartelį. Sveiki. Tai norėčiau tada labai trumpai, girdžiu, kad dirbat, patrukdysiu labai trumpai. Sakykit dabar, ar džiaugiatės kupolu, kurį įsigijote pas mus? Tai žinoma, džiaugiuosi, negaliu nesidžiaugti, kada atsiranda namai, kurie buvo planuoti ir svajoti. Ir variantas dar plus su visais ekonominiais šildymo ir dalykais, kurie, nežinau, ir gamtos apsaugojimo, ir savo patogu. Tai negaliu nesidžiaugti šitais dalykais. Sakykit, kokias emocijas patyrėt, kai jau pamatėt, kad kupolas susiformavo pas jūs ir kad jisai būtent tokios formos? Ar buvo kažkas tai ypatingo? Iš pradžių tai ganėtinai skeptiškai viską žiūrėjau ir tiesiog tai buvo bandymas pasižiūrėti, pasistatyti tą tokį neįprastą variantą. Ir kadangi tai yra ir pigesnis variantas, tai leidau savo surizikuoti, o ta emocija jau kai buvo padaryta ir ne tik pastatyta, bet ir įrengta vidus, tai atpirko visiškai visas tas kažkokias gal baimės ar abejonės, ar man tiks ar patiks. Ir tai tapo tiesiog namais ir ta forma nedaro kažkokios didelės įtakos mano ten vidiniam neramumam, net nežinau, kaip čia įsireikšti. Tai ta emocija visą laiką, aišku, yra tinkama ir gera, nes pateisino lūkestį. Ar nesijaučiat savo 7 metrų skersmens kupolę užspausta, lyg tai būtų mažoka vietos? Ne, šiandien dienai ne. Kadangi nėra ypatingai didelės šeimos, tai tikrai to pilnai užtenka. O ateičiai visą laiką galima galvotis ir apie didesnį, kadangi čia nuo poreikių turbūt priklauso. Šiandien dienai mano poreikius vėlgi patenkina ir atitinka. Atsiprašau, o keliese gyvenat? Dviese šiuo metu. Supratau. Gerai, tai kaip ir žadėjau, ilgai netrukdysiu, labai ačiū tada už atsiliepimą, nes mūsų klausytojam ir žiūrovam yra be galo smalsu, kaip žmonės jaučiasi tuose kupoluose. Gerai, tai linkiu gražios dienos toliau ir ačiū už pokalbį. Ačiū ir jums viso. Sveiki, Mindaugai. Tai kaip ir tarėmėms, tada pakalbinsiu trumpai. Sakykit, tą namelį, kurį jums suformavom pas jūs sklype, kokios pirmos emocijos, kokie pirmi įspūdžiai buvo, kai pamatėt jį taip greitai suformuotą? Labas. Nu, ką galiu pasakyti, laukiau, visgi galvojau, kaip čia man kažką tai susiręsti ir visgi nusprendžiau padaryti tokį žingsnį, kad pasistatyti kažkokį kitokį truputį būstą. Nu ir, sakyčiau, bent jau pradžiai buvo labai įdomiai viskas, bet kai jau viską susitvarkėm, pasirodo, kad visai neblogai gaunasi. O dabar, sakykit, kai jau atslūgo tie pirmi įspūdžiai ir jau daugiau kaip metai esate to turto šeimininkas ir būnat jame, kaip jaučiasi ta vidinė erdvė, nes mūsų žiūrovam auditorijai yra be galo svarbu, ant kiek yra patogu kupoliniam name gyventi ir kaip jaučiamasi jame? Ką galiu pasakyti, visgi yra skirtumas, kur paprastas namas, kur kampai ir statyti baldai, kur yra toks kaip kamuolys apvalus, labai savotiškas pojūtis. Ir žiūrint kaip kokiam kampe, kaip kalbi, tas garsas visai kitaip atsiliepia negu paprastam kambarį. Tai ir tame skirtumas, kad yra visai kitas jausmas būnant šitam pastate.
O dabar, sakykit, per šitą laiką keliese jūs gyvenat savo 10 metrų skersmens kupolę? Nu, mes gyvename dabar gyvename dviese. Gyvenam dviese. O kiek žinau, tai buvote 3 ne taip senai. Ar nebuvo per maža vietos? Nu, ne, tiek tengi, kaip pasakyti, nu, viskasgi savo vietose ir tengi nei balių, nei kažko tokio, o ruošė, o taip gyvenimui užteko trim pilnai, kol neišvyko, tai dabar kai dviese, tai visai neblogai gaunasi, dabar jau. Supratau. Sakykit, ar nesigailit, kad pasirinkot kupolinį namą? Nu, ne, sakyčiau, kad nesigailiu ir aš galvoju, kad čia visai neblogas variantas. Palyginus su tais namais, tais kambariais, kaip būna įprastai, tai čia dabar visai normaliai gaunasi. Ir gyvenimas visai kitoks. Ačiū tada už pokalbį, netrukdysiu, žinau, kad darbo diena ir ilgai atitraukti nenoriu. Tai linkiu gražios dienos ir sėkmingo gyvenimo. Gerai, ačiū, kol kas nusiskundimų neturiu. Gerai, ačiū, visą. Visą.